Sveiki gyvi. Kovo pradžioje mes vykstame į humanitarinę misiją Filipinuose. Tai trečioji mano kelionė į Pietryčių Azijos šalį. Ir aš džiaugiuosi, kad grįžtame ten. Mes vykstame į Butuaną, kuris miestą, kuris yra Mindanao saloje. Mes darbuosime su organizacija Hope Centers, kurie beveik 20 metų ten dirba, tam, kad pasiektų pačius skurdžiausius žmonės gyvenančius toje saloje ir kitose Filipinų salose. Mes dirbsime Mindanao saloje. Mūsų tikslas pasiekti vaikus, pasiekti šeimas. Į tą kelionę vyksta gydytojai, mes darysime taip pat ir socialinį darbą, ugdysime, padrasinsime žmonės ir bandysime pasiekti pačius skurdžiausius Filipinų žmonės. Jeigu norite mus paremti, palaikyti šią misiją, galite aukoti, galite paremti mus priemonėmis arba galite maldoje mus palaikyti. Susisiekite su mumis ir paremkite mūsų misiją Filipinuose.